Apaštalinį laišką
kuriuo Teofilius Matulionis yra skelbiamas palaimintui, pasirašė pernai, švenčiant Dievo Motinos Marijos apsireiškimo Fatimo šimtmetį, būtent gegužės 13 dieną. Dėkojame popiežiui Pranciškui, nes jis jo dėka, jam pasirašė dekretą, mes turime palaimintai. Palaimintai, kuris yra taip artimas kiekvienam iš mūsų. Palaimintai, kuris tikrai leidžia patirti viešpatį, pas viešpatį užtardamas daugybę, daugybę malonų. Tą galėtų paliūdyti ne vienas, ne du ir ne dešimt iš mūsų, kurie atvyksta čia, kurie malda kreipiasi į Teofilių. Dėkokime draugė viešpačiui už jį. Ir šiuose šventose mišiuose kviečiu melstis už kunigus. Kad mes turėtume, bažnyčia turėtų daug Dievui pasišventusių, gyvo tikėjimo, uolių, Dievą ir žmonės mylinčių kunigų. Dievą ir žmonės mylinčių kunigų. Jūs, mėly seminaristai, jums palaimintasis Teofilius yra ne tik pavyzdys. Mes jau kitą įrašėme kiekvienam kunigui, seminaristui, artimą kreipinį, kunigų brolį ir tėvą, melskite už mus. Melskime su seminaristus, už diakonus, melskime už pašaukimus kunigystėje, kad mes turėtume tikrai Dievo malonės pakviestų kandidatų kunigystėje. Dievo malonės pakviestų kandidatų kunigystėje. Ta proga melskime su šeimas, ne šeimuose auga būsimų pašaukimų. Šeimos tikėjimas, šeimos pavyzdys, šeimos malda yra tas pagrindas būsimo kunigo formacijai, būsimo kunigo ateičiai. Melskime su seminarijos vadovus, dvasios tėvus, dėstytojus. Mielai taip pat pasveikinti Katalikų teologijos fakultetą Vytauto Didžiojo universitete, jie taip pat dalyvauja, kartu meldžiasi, kartu lydi savo žmogiškų palaikymų ir maldą. Melskime brangieji už kitus. Melskime, kad kiekvieno mūsų gyvenime palaimintasis Teofilius, kuris mums duotas kaip dovana, būtų mūsų šventasis. Jo kanonizacijos bylą esame pradėję ir įvyksta. Melskime, kad ateitų diena, kad žmonės patyrę per jo užtarimą pagijimą, stebuklingą pagijimą, būtų kaip liudytojai jo paskirtimų šventuoju. Melskime už popiežių Pranciškų, kurio atvykstant į Lietuvą visi laukiame. Pradėkime šventųjų mišrauką, atsiprašykime už savo kaltes ir melskime gerą viešpatį atleidimą. Siųstas gydyti nuodėmės sužeistų širdžių viešpatį atskaitė. Atėjo šaukti angelą nusidėjėlių, Kristo pasigailėjo. Įžengęs pas tėvą mus užtarti, viešpatie pasigailėjo. Nepasigailėjo mūsų visagalis Dievas, ir atleidžia mūsų nuodėmes, kad ir aš jūs dalyvautume šioje šventoje aukoje. Amen. Thank you.
Quero que ele venha falar em nome de Deus, filhos. Bispo Borca, em minha pátria, trabalha-se com o Senhor da Lapa, em Espanha, e trabalha-se em Espanha, no momento em que praxam, quero que subir as patias do Cristo da Lapa, por esse mundo, mas aqui, sou também bem escanta, e a nossa, guiada-me a espantar o bem, thank you.
laiško žydams. Broliu, prisiminkite ankstesnes dienas, kada jūs apšviesti ištvėrėte didžių kentėjimų kovą, tiek patys išstatyti viešam pajuokimui ir smurtui, tiek būdami bendrininkai tų, kurie tuo būdu buvo skriaudžiami. Jūs kentėjote draugės su daliniais ir linksmai sutikote savo turto išplėšimą, žinodami, jog turite geresnį ir nenykstantį lobį. Tad nepameskite savo pasitikėjimo, už kurį skirtas didelis atlyginimas. Taip, reikia jums ištvermės, kad įvykdę Dievo valią gautumėte, kas pažadėta. Tai Dievo žodis. Thank you.
Ir Kintas Petkevičius. Esu. Ne jūs mane įsirinkote, bet aš jūs įsirinkau ir paskyriau, kad eitumėte, duotumėte vaisių ir jūsų vaisiai išliktų. Tai Jėzaus siuntimas kiekvienam iš mūsų, kiekvienam krikščioniui, kiekvienam pašauktajam, vienuoliniai ar kunigiškai palydėti bažnyčioje. Jėzus mus pasirinko būti jo mokiniais, prieš tai padovanodamas kiekvienam iš mūsų gyvenimą. Mūsų galėjo nebūti, bet Viešpats pašaukė mus gyvenimą. Dar daugiau. Viešpats pašaukė mus amžinajam gyvenimui. Niekada nesibaigiančiam. Ne šiaip gyvenimui, bet gyvenimui pačiame Dievuje. Gyvenimui dalyvaujant švenčiausios trejybės slėpinyje. Tai yra Dievo Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios meilėje. Ir dalyvavimas šitoje trejybinių asmenų meilėje mums dovanoja amžinybę. Amžinasis gyvenimas tai dalyvavimas dieviškai Tėvų, Sūnaus ir Šventosios Dvasios gyvenimą. Paties Dievo gyvenimą. Žmogus net negali įsivaizduoti, kad kiekvienam iš mūsų būtent tai yra skirta. Kiekvienam. Tai ne šiaip sau koks nors pasiekimas ar malonė, bet buvimas Dievo gyvenimui amžinai. Šitoje perspektyvoje mes galime suprasti Dievo meilę ir Dievo artumą žmogaus žemiškame gyvenime. Žemiškame gyvenime, kad mūsų žvilgsnis nepaklystų ir nesusižavėtų tais dalykais, kurie tikrai yra trumpalaikiai, trapūs ir greitai praeinantys. Žmogui nėra net būtinas tikėjimas į Dievą, kad žmogus galėtų įsitikinti šito gyvenimo trapumo, laikinumo. Šitoje perspektyvoje, natūraliai, kadangi žmogus yra sukurtas pagal Dievo paveikslą ir panašumą, žmogus natūraliai prigimtyje siekia to, kas nelaikina, kas pastovi, kas yra tvirta, kas
amžiną. Žmogus natūraliai ieško prasmės. Natūraliai klausia gyvenimo tikslo. Klausia, koks yra gyvenimo galutinis tikslas. Net jeigu ir labai daug šitame gyvenime žmogus būtų pasiekęs, jis supranta, kad tai yra laikina. Ką kalbėti apie tai, kada žmogus atsiduria sunkios ligos ar net minties pavojuje? Arba atsiduria prieš akis aplinkybių, kurios atrodo sugniuždys, sugriaus, sunaikins. Žmogus natūraliai jaučia, jog yra viešpats. Jis tiesiog net kai kas iš mąstytojų sakė, tiesiog turi būti. Ir jis yra toks pats, mūsų mylintis Dievas. Šitokioje perspektyvoje kiekvienas žmogus yra pašauktas galvoti apie save ir savo gyvenimą. Tiesa, kaip pirmajame skaitinėje girdėjome, pranašas Ezekielis kalba apie avis tamsią ir apniukusią naktį. Ta naktis, tamsi naktis, apie kurią labai giliai man rašė didieji mistikai, gali būti labai įvairių. Gali būti naktis, kurio žmogus paklysta arba yra paklaidinamas. Naktis, kuri baugina. Naktis, kur žmogus nesitikė, jog išauš diena. Arba naktis, kuriuose siekiama žmogaus sąmonę taip aptemti, kad žmogus neklauso nei gyvenimo prasmės, nei gyvenimo tikslo. Tiesiog viena iš dienos suktųsi ir suktųsi. Nuolatinių ir nesibaigiančių norų ir troškimų rate. Neklausia, dėl ko tai. Tačiau Dievas yra toks geras, jog atsiuntė Jėzui, kuris savo kančią mirtimi ir prisikėlimu nušvietė prisikėlimo aušrą, bet kokią gyvenimo naktį. Nušvietė ir padovanojo mums gyvenimą su juo, nes jis yra kelias, tiesa ir gyvenimas. Dar daugiau. Jis pakvietė mūsų šito kelyje. Šita tiesa tikėti. Ir turėti gyvenimą, nes jis atėjo, kad mes turėtume gyvenimą, kad apščiai turėtume. Kokia Dievo malonė, kad mes galime būti jo plano, jo darbų dalyvis. Dievo planai, Dievo darbas įvyktų ir be mūsų. Bet mums suteikta malonė būti šito Dievo darbo dalyviais. Dalyviais Dievo darbo. Kad mes pridėtume savo ranką ir širdį jam tarnauti. Dėl jo tarnautami žmonėms. Kad mūsų pašaukimas ir suteikta galimybė yra neįkainuojamos vertės kiekvieno žmogaus. Kiekvieno krikščionio, ypač kunigo, Dievui savo gyvenimą vienuolinę tarnystę pašventusio žmogaus darbas
ir dalyvavimas yra liudyti, nešti, skelbti, uoliai skelbti, savo gyvenimo liudyti, nežiūrint žmogiško silpnumo ir žmogiško trapumo. Nes visa galia plaukia iš viešpaties. Šitaip galvojo, šitaip tikėjo ir taip gyveno Teofilius. Vartant jo gyvenimo puslapius, daugiasluoksnį matymą reikia turėti. Pirmoje perspektyvoje mes matome vadą, persekiojimą, gyvenimą, kuris buvo ištisa kančia. Šalia kalėjimas, turbūt ne vienas iš mūsų, o ne dalelė nesame patyrę. Ir jo negalėtis pasitikėjimas Dievu. Iš kur tai labiausiai skamba? Manau dėl to, kad jis iš tikrųjų buvo susižavėjęs Jėzumi. Kad jis buvo sutikęs gyvąjį Jėzų. Kad buvo pabandęs Evangelijos žodžius ir įsitikinęs, kad Jėzus yra Kristus. Kad Jėzaus žodžiai yra teisingi. Kad Teofiliaus žodžius Jėzus žino ir girdi. Nekartai sakydavo, jeigu Dievas to galės, tai nebus. Bet kaip pagrindas tokio pasitikėjimo buvo susižavėjimas Jėzų. Teofilius yra mums dovana visai Lietuvai. Vakar gavau laišką į Sankt Peterburgą. Čia neseniai lankėsi šitos seminarijos seminaristai, kuriuos jūs sutikote su vadovybe. Sankt Peterburgas, tai miestas, kuriame Teofilius vykdė savo tarnystę. Užvakar 14 dieną toje apgriautoje švenčiausios Jėzaus Širdies bažnyčioje, kurią pastatė Teofilius Sankt Peterburge, jie taip pat šventė ir minėjo Teofilių. Ir parašė, tai mūsų bendras šventasis. Mūsų. Šventieji visada yra mūsų. Mes dalysi kartu trokštame ir prašome, kad jūsų mėlyni seminaristai kunigiška tarnystė remtųsi gyvų susitikimų su Jėzumi, susižavėjimu Jėzumi. Tik tai tokiu būdu mes galime patirti ir tvirtai atsiremti į pasitikėjimą. Kaip žinia, 1933 metais, kada buvo keičiamas politiniais kaliniais, Teofilius nenorėjo grįžti į Lietuvą, laisvą Lietuvą, iš kalinių. Norėjo būti su savo kanomaisiais, su savo tikinčiaisiais, ten, kuris turėjo būti. Bet jam neleido. Ir tik įtikintas Lietuvos ambasadoriaus Maskvoje Jurgio Baltrušaičio. Jis be didelio džiaugsmo iš kalėjimo grįžo į laisvę. Be didelio džiaugsmo. Nacių okupacijos metu ne kartą kreipėsi, kad jam leistų sugrįžti pas savo vienuoliuosius į Santa Teresę. Rinko aukas, stengėsi įvairiais būdais remti ir padėti bažnyčiai, kurie ten paliko. Teofilius pranoksta bet kurios vyskupijos.
bet kurios vietinės bažnyčios ribas. Jis artimas rusams, baltarusams, latviams, lenkams, prancūzams, vokiečiams ir kitų tautybių žmonėms, kuris jie sutiko Sankt Peterburge ir kuriuos taip pat sutiko įvairiuose gulaguose ir lageriuose. Bet ypatingai jis artimas mums, Lietuvai. Jis yra tas žmogus, kur nežino, kaip atrodytų iš viso bažnyčia Lietuvoje, be jo išnykimybės ir mūsų atgimimas ir mūsų nepriklausomybė. Tai ne šiaip kankinys, tai laisvės vėliavnešys, laisvės kūrėjas su Dievu, ne savo rankomis nusilpusiomis jėgomis, kada turėjo virš 80 metų. Savo ištikimybę jis užtikrino bažnyčios Lietuvoje ateitį. Kiekvienam iš mūsų Viešpats davė skirtingą gyvenimo kelią, skirtingus talentus, skirtingą pašaukimą. Bet darė žmogišką širdį, tokią pačią kiekvieną. Darė tą patį pašaukimą būti Jėzaus draugais. Šiandien ne tik jūs, mėly seminaristai, bet visus brangieji kviečiu būti Jėzaus draugais. Kad būtume Jėzaus draugais, jei kartais jis mums atrodo per toli, tapkime Teofiliaus draugais. Teofiliaus draugais, kad tai, ką patyrėme, liūdintume, neštume, skelbtume, kad jo tikėjimas, jo sutiktas gyvasis Jėzus būtų kurį mes šitame kelyje pamatytume ir ten pas Viešpatį veido į veidą išvystume. Amen. Didantie išgyvenimo pašaukimo kelyje,
ir nuoširdžiai pamilę aukščiausiai kunigą Kristų, vertai priimtų apaštalavimo pareigą. To prašom per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Dabar draugai išpažinkime mūsų krikščionišką įtikėjimą. Tikiu į vieną Dievą, visą galią Dievą, dangaus ir žemės, regimosios ir neregimosios visatos kūrėją. Tikiu į vieną viešpatį Jėzų Kristų, vieną Dievo Sūnų, prieš visus amžius gimusį iš Dievo. Visada pasitikėtų Dievu.
ir būtų pasirengę atiduoti gyvybę už brolius. Melskime su šeimas, sudėk reikalingų maldų šeimos, kad sutuoktiniai santuoką sakramento malonę ir maldos tikrinami brangintų tarpusavio meilę, vienybę ir tikėjimu auklėtų vaikus. Melskime už vaikus ir jaunimą, Evangelijos tiesa nušviesti gyvenimo kelią vaikams ir jaunimui, kad tavimi pasitikėdami ieškoti tavo valios ir būtų drąsus pašvęsti savo gyvenimą kitiems. Melskime už Lietuvą, globok ir saugok mūsų mylimą tėvynę ir jo žmonės, kad mes, švenčiausiosios mergelės Marijos, Lietuvos šventųjų ir kaltininkų, ypač palaimintojo Teofiliaus užtariami, visuomet būtume tapę ištikimi ir vien tavimi pasitikėtume. Mūsų Dieve, dėkojame tau už palaimintojo Teofiliaus gyvenimą ir tarnystę. Suteik, prašome, mums dvasios tvirtumo, tavęs klausyti labiau nei žmonių ir drąsiai išpažinti tikėjimą. Prašome per Kristų. Thank you.
visagalis Dievas Tėvas, maloniai priimtų mano ir jūsų auką. Aukojame tau viešpatie iš asmenėdami palaimintąjį vyskupą Teofilių, kurio jokie išbandymai neatnešė nuo bažnyčios, priimties per Kristų mūsų viešpatį. Lygiai taip po vakarienės,
jis paėmė taurę vyno, vėl tau dėkodamas laimino ir davė mokiniams tardamas, imkite ir gerkite iš jos visi, nes tai yra taurė, naujosios ir amžinosios sandoros mano kraujo, kuris už jus ir visus išliejamas nuodėmėms atleisti. Tai darykite mano atminimui. Tikėjimo paslaptis. Didį prisikėlimą iš numirusių ir įžengimą į dangų, laukdami jo garbingojo atėjimo, dėkinga širdimi aukojame tą šėkimą ir šventą auką. Pažvelgime įvykiai savo bažnyčios atmušą, į tą knygą, kurio aukojimo darbo daugas būti norėjai. Tegul stiprinami tavo sūnaus kūno ir kraujo, gaivinami jo šventosios dvasios. Mes būsime Kristuje vienas kūnas ir viena siela. Teitinkai stambus, kaip amžina dovana, atlaimėtume darbus su tavo išrinktaisiais, su mergele Marija šventąją Dievo įvykdytoją, su šventuoju Jozefu jo sužadėtiniu, su šventaisiais apaštalais ir garbingais skaitytojais, su palaimintuoju kankiniu kraupiniu ir su visais šventaisiais, kurių užtarimus, kaimynių, nuolat mums reikia pagalbą. Dėl šitos aukos, kai mūsų darybą sutarime, grėsimėse dieną, visam pasaulyje labai įrodė tai. Keliaučiai žemėje savo bažnyčiai sustiprinti tikėjimą, viltį ir meilę. Globok savo tarpą mūsų popiežių Pranciškų, mūsų vyskupą Joną, vyskupą Meritą Juozą, visus vyskupus, kunigus ir visą atvertę žmonėje. Gerasis tėvė, tu gerai, kad ši bendriečia man susirinktų, todėl išklausyk jos vardas, visur įsisklaidžiusius savo vaikus, apie save gailestingai suvienyti. Taip pat mirusius mūsų tikėjimo brolius ir seseris, ir visus, kurie tau vien iškeliavo iš šio pasaulio, priimk į dangaus karalystę. Kur tikimės draugės su jais tavo garbe žinai gerėtis ir Kristų mūsų viešpatį, per kurį tu pasaulyje teiki visokias gėrybes. Teiki su juo gyvenime, tau visą gali gyventi su šventąja dvasia, visą garbė. Jo liepė ir drįsta betarti.
padėti, kad mes iš nuodėmių išvaduoti nuo neramumo apsaugoti, su palaiminga viltimi, laukiame mūsų išganytojo Jėzaus Kristaus atėjimo. Aš palieku jums ramybę, duodu jums savo ramybę. Žiūrėkite ne mūsų nuodėm, o savosios bažnyčios tikėjimu ir suteikite žadėtą ramybę į vienybę. Tu gyveni ir viešpatauji per amžių.
melskime. Palaimintojo vyskupo ir kankinio Teofiliaus minėjimu, tavo sūnaus brangiausiojo kūnu ir krauju pamaitinti, duok mums viešpatie ištvermingą meilę prie tavęs glausti, su tavimi vienintis, tavyje gyventi, prašome per Kristų mūsų viešpatį.
dabar už kandidatus kunigystei ir įsivilkusius kunigišką rūbą, sutaną, už visus kunigus, už visus Lietuvos seminaristus, draugė melskimės kalbėdami švenčiausios mergelės Marijos litaniją. Kyrie eleison. Thank you.
sveikata ir gerėtis amžinąją palaimą. Prašome per Kristų mūsų viešpatį. Maldai palaimintai Teofiliau. Mūsų viešpatį šventumo šaltinį. Tu stiprini visus tavimi pasitikinčius ir nuoširdžiai tavo valią vykdančius. Tu stiprinai ir vyskupą Teofilių, kai dėl tavo vardo jis kentėjo kalėjimuose bei lageriuose ir liko tau ištikimas. Suteik malonę, kad mes, kadaise neturėję vyskupų, dabar galėtume turėti šventuoju ir užtarėjų danguje. Per vyskupo Teofiliaus užtarimą suteik mums malonę, kurių su pasitikėjimu tavęs prašome. Dabar pašventinsiu votą, kurį kaip padėką palaimintajam Teofiliui už patirtas malones skiria viena tikinčioji iš Vilniaus. Melskimės. Viešpatie Dieve, tavo žodžiu viskas pašventinama, meldžiame tave, palaimink šį votą, kuris yra dėkingumo Dievui ženklas už patirtas malones, užtariant palaimintajam Teofiliui, vyskupui ir kankiniui. Tavo malonės padedami ir visi tikintieji, kurie meldžia šventųjų užtarimo, te patiria sveikatą, dvasinę globą, to meldžiame per Kristų mūsų viešpatį. Dėkoju brangieji už tą palydėjimą, maldą šių būsimųjų viešpaties darbų. Mūsų šventė su Teofiliumi tęsiasi. 15 val. Į katedrą atvyksta žemaičiai iš Taikos Karalienės bažnyčios. Jie 3 val. Giedos žemaičių kalnus. Apmąstysime Kristaus kančią ir mirtį. 18 val. Melsimės už popiežių Pranciškų, laukdami jo atvykstant, atvykęs choralinės choralo grupė, tuose mišiose giedos senovinės kantičkinės giesmes. Kas turite galimybės atvykti, visų labai laukiame. Dabar priimkite bažnyčios palaiminimą. Viešpats su jumis. Apgaubė jus savo globa visagalis Dievas Tėvas, atsiuntęs į pasaulį savo Sūnų ir paskyręs jį vieninteliu naujosios sandoros kūdikiu. Ir visą pasaulį pašventi lendi. Ir visus jų šiandien, te palaimina visą gatvės Dievas, Tėvas, ir Sūnus, ir šventoji dvasia.